Pradėsim tokią visiškai, galima sakyti, iš dalies susijusią, iš dalies nesusijusią dalyką. Aš užduosiu tokį klausimą retorinį. Ar gali būti, kad žmogaus paprasto stresas kažkuo susijęs su krizių komunikacija? Tai Holmesas ir Rachel, jeigu kaip, nežinau, senai, dar 67 metais, pabandė išskirti, ten jeigu neklystų 5000 žmonių apklausė ir pabandė išskirti, sureitinguoti tam tikrus streso faktorius, kaip žmogus jaučiasi atskirose gyvenimo situacijose. Išskyrė ten 43 iš jų, aš jų nerašiau, Wikipedia jums padės surasti trūkstamas. Ir pabandė įvertinti kiekybiškai. Pagrindinė jų išvada buvo, kad jeigu per kalendorinius metus susideda kažkokios tai situacijos į vieną vietą, ir jeigu suma, svoris atsiranda daugiau negu 300, žmogui kyla didelė grėsmė susirgti stresu. Tai čia toks visiškai nesusijęs dalykas ir aš pabandžiau tai pateikti, kaip tai atrodytų ryšiuose su visuomenė ir organizacijos požiūriu. Tai mes kiekvieną asmens gyvenimą galim iš tiesų transformuoti į tam tikrus organizacijos įvykius. Čia, aišku, autoriaus nėra, čia mano improvizacija, todėl čia galima kritikuoti ir keisti, bet tam tikras analogijas mano manimu galima daryti. Ir kad tai nėra taip jau toli nuo tiesos, aš pabandžiau padaryti vieną pavyzdį, kad jums... Nesigilinsim, nes vis dėlto šiandien biškį kita tema. Bet kaip pavyzdys. Asmuo kažkada gyveno kažkaip, turėjo tą vaizdo įrašą kažkas pasilikęs toli. Ir paskui netyčia, ar tyčia, greičiau aišku tyčia, kažkokį gyvenimo momentų Oksanai nepasisekė ir ji turėjo tam tikrą gyvenimišką stresą, kai tą skeletą iš spintos, jeigu jau žargonu tariant, kažkas ėmė ir ištraukė į gyvenimo šviesą. Ar tai panašu gali būti situacija organizacijoje, natūralu gali būti. Ne? Dirbot jūs, gaminot kažkokį produktą. Ir paskui paaiškėja, kad tas produktas kenkia sveikatai. Toli pavyzdžių nereikia ieškoti. Dirbant tabako pramonę sėkmingai šimtmečius, bet štai netyčia po antro pasaulinio karo prasidėjo moksliniai tyrimai ir paaiškėjo, kad su tuo tabaku nėra jau taip gerai, ne, kad jisai kenkia. Ir prasidėjo problemos, ištrauktas tas baubas, kiek jis realus, nerealus, kiek jis liberalus, neliberalus. Čia jau kita tema, bet taip, turim tą situaciją, žmogus ir organizacija yra ganėtinai panašus. Na, paimkim amžinatilsį kokį Bronislavą Lubį, mes vėlgi matom, kad tikrai gali krizė atsirasti nuo grinai paprasto žmogiško faktoriaus, tai yra kažkam gyvenimo kelias pasibaigė, natūralu vieną didžiausių verslo grupių koncernas šalies mastu atsiduria probleminė situacija. Prasideda akcininkų konfliktai, prasideda dalybos. Nėra tinkamo žmogaus, kuris jį pakeistų. Klausimas, kiek tas koncernas yra dabar veiklus tiek, kiek buvo tada. Apie akcininkų konfliktą dar geresnė situacija yra broliai susipešę dėl pinigų. Turim taip pat ir skaidimosi situacijų, galbūt ne tiek dabar tas girdimo ir ganėtinai tvarkingai buvo sudėliota ir suvaldyta, bet vėlgi, jeigu pažiūrėtume, mane Rubicon Group, iš esmės, dabar net nepasakysiu, kokių 2007 ar 2006 ar 2008 metų, iš esmės buvo kelių akcininkų kartu valdoma įmonių grupė, dabar jie yra atidalinti vieną. Bet tas šešėlis, kuris buvo iki tol, iš esmės galioja visiems tiem naujiems subjektams, naujoms organizacijos, kurios yra dabar. Ir tai, tie dalykai, kurie veikia prieš išskaidimą, lygiai taip pat svarbus ir dabar. Mes negalim nuspėti Vladimiro, negalim nuspėti dar ko nors veiksmų,
sugalvoja jie sausio pirmą dieną, uždaro kiaulės, sugalvoja vasario pirmą uždaro pieną, o paskui aiškinkis ir pusę metų, jeigu neklystų, nuo rugsėjo Lietuvos pienininką negalėjo eksportuoti pieno produktų. Ir grubiai rugsėjo spalis vakardas gruodis, kokie 4-5 mėnesiai iš kalendoriaus eina lauk, o jų apimtys suplanuotos, o jų tikslai ir pelno rodikliai yra pagal seną tikslą. Svarbių partnerių mes irgi turim labai daug, ne tik tai patys asmeniškai turim, pavyzdžiui, išsiskyrimą su savo artimais žmonėms, su draugais, bet ir versle lygiai taip pat Novaturas kažkada sugalvojo, kad 100 agentūrų yra tokios butaforinės ir iš jų jokios naudos. Ir sakė, viskas, nusibodot jūs man, nebedraugausiu, nebe verslas kartu su jumis nebedarysim. Situacija labai kokia, 100 agentūrų diena vyks, sužino, kad jie jau nebeturės esminio paslaugos teikėjo, tai yra Novaturo. Tai dabar aišku jau daugiau kita situacija, bet tuo metu grubiai 7 metai buvo Novaturas ir Testuras, kurie buvo pagrindiniai monopolistai paslaugų teikėjai. Tai šituo atveju mes turim daug pavyzdžių ir aš čia nesigilinsiu, nesakau, ten tų 43 atvejai palikim panagrinėti toliau. Dabar klausimas natūralus kyla, aš čia paimu ištrauką iš vienos knygos. Tai kiek mes iš tiesų kaip organizacija vis dėlto esam asmuo, kiek mes esam galintys valdyti krizę, kiek tai yra iš esmės valingas ir perspektyvus, naudingas, prasmingas dalykas, o gal apsitai tai nėra čia ko duodomėtis ir mesti lauk. Tai vis dėlto, kas dabartiniam moksle, jūs vis tiek mokslinė draugija, ne? Tai kas moksle ir dabar tarsi bandoma sutarti, tai vis dėlto, kad krizės ir krizės valdymas vis dėlto yra daugelio faktorių valdymas ir bandymas juos įtakoti, bet nesuvaldymas. Mes neturim galimybės kontroliuoti krizės eigą. Tai yra, organizacija nėra vienintelis veikiantis subjektas, yra daug bendruomenių, yra daug išorinių tikslinių grupių, publikų, kurios daro vienokią ar kitokią įtaką. Ir šiuo atveju galima daryti tokias pirmasis kelias išvadas, kad iš esmės mes neturim savo valdžioj rankose krizės, mes galim tik tai bandyti įtakoti bendrą upės tekėjimą. Ir kiekvienu atveju mes naudosim skirtingas priemonės, nes kiekviena situacija yra skirtinga. Ji negali būti unikali. Vat ji dažna klaida manyti, kad pavyzdžiui, jeigu Maksimo elgiasi teisingai ar neteisingai, tai paėmsim Maksimos atvejį ir įdėsim, tarkim, kokią nors Klaipėdos nafto situacija, kad bus identiška. Ne, toli gražu ir tai nereiškia, kad tos tiesos, kurias visi sakė Rygoje, kad jos bus galios, pavyzdžiui, Klaipėdoje, Ukmergėje ar Zarasuose. Tai šitoje vietoje iš tiesų pernelyg situacija ir pernelyg veikiantieji faktoriai į veikiančios jėgos tikslinės grupės yra skirtingos, kad jas galima būtų ant vieno kurpaliaus uždėti. Bet nepaisant to mes bandysim tą padaryti. Tai kokius klausimus mes galėtumėm pabandyti iškelti arba sudėlioti, pavadinkite, dažnai užduodamus. Tai pirmas, aš pabandysiu papasakot, kad kaip mes galėtumėm identifikuoti, kada jau ta krizė yra. Tai yra, kada turėtų prasidėti, va, čia yra tas raudona zona, mes jau perėjom į tą ribą, kai jau reikia kažką daryti. Antras klausimas, aišku, yra, tai kaip ten elgtis, vis dėlto ar yra kažkokie tai rėmai, gairės, pagal ką mes turėtume spręsti. Na, aišku, lietuviškas noras paplepėti apie tai, kas kaip blogai padarė, bus pabaigoje. Pradėkim. Tai ar jau ta krizė? Jeigu pažiūrėtumėm į tarptautinių žodžių žodyną, čia galima daug variantų 6 surasti, jeigu neklystų tarptautinių žodžių žodynas išleistas, kokiais buvo 1980-aisiais pirmąjį, rimtesnė versija, paskui tobulintas ir taip toliau. Kas įdomiausia, nei viena iš tų versijų komunikacijos krizei tarsi nėra tokia savaime suprantama ir labai lengvai pritaikoma. Na, galbūt tai yra kažkoks stiprių skausmų priepuolis, ne? Bet čia daugiau medicinis terminas. Galbūt tai yra kažkoks ekonomikos sutrikimas, ekonominės veiklos sutrikimas, galbūt kažkokia prieinamoji būklė, bet taip nėra jau taip paprasta.
greitai surasti ir paimti vat šitas vat būtent apie mus. Jeigu dėl pažiūrėtumėm į mokslininkų bandymus formuluoti, tai čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, galima 8 vat lengva ranka vienoje vietoje radau, galima surasti 10. Aš žiūrėčiau į tą klausimą iš dviejų pusių. Tai yra iš tiesų iš vadybinės, nes komunikacija, pavadinkit taip, tai yra vadybos dalis. Tai yra apskritai raidos sutrikimas, kažkas tai įvyko, ko mes nesitikėjom, kas iš esmės keičia ankstesnį įvykio eigą. Nu, atsirado tas vaizdo įrašas ir toliau jau mes nebegalim būti gražus ir pukuoti. Nu, atsirado sprogo, gamykla, nukrito lėktuvas. Nebebus jau tų anksčiau, nebegalėsim sakyti, kad mes puikiai užtikrinam kokybę, visada sauga pas mus 100%. Kažkas įvyko, mes turim prisitaikyti prie naujos situacijos. Ir šitoje vietoje komunikacijai tada visada yra klausimas, kiek tai yra problema, kiek tai yra grėsmė, o kiek tai yra galimybė. Ir dažniausia tai yra vienas ir taps pats, tai yra mes kiekvieną įvykį galim ir nuvažiuoti žemyn, ir šiek tiek kilstelti save į viršų. Tai Maksim iš tiesų turėjo puikią progą keisti savo organizacinę mąstymo struktūrą, tai yra savo, keisti organizacijos kultūrą. Tačiau to nepasinaudojo bent kol kas, ar pavyks tai jiems padaryti artimiausiu metu, klausimas lieka atviras. Žiūrint labai paprastai ir iš, pavadinkim taip, ciniškai, man kaip komunikacijos specialistui krizių komunikacija svarbi vienu paprastu klausimu. Tai jau kada prasideda krizės komunikacija? Nu kada mes galim pasakyti, va, dabar mes jau turim krizę ir dabar mes jau darysim. Nu, kažką jau darysim, jau kaip neimsimės, tai jau dabar spręsim. Tai pirmas dalykas, mes, nu, čia aišku visada kalbu, būtų gerai, kad tas būtų. Dažniausia atsiranda tai, kad mes perskaitom laikraštį arba gaunam e-mailų kažkokią žinutę ir tada galvojam, tai čia jau krizė ar ne krizė. Rimtoj organizacijoj arba savo veiklą planuojančioj ir organizuojančiam ilgų laikotarpių yra du, sakyčiau, dvi kategorijos rodiklių arba trigerių, jeigu žargonų taip, kurie startuoja tą procesą, tai yra kažkokie tai įvykiai. Jie gali būti iš anksto apibrėžti, gali būti apibrėžti darbiniais bruožais. Žmonių žūtis yra praktiškai klasikinis ir standartinis pavyzdys, kad krizę mes jau turime. Netgi ryškų iš sveikatos sutrikdymas jau yra krizės požymis. Vėlgi, turim kažkokias stebėsimos duomenis, kurios gali būti išvestiniai, kaip kažkoks tai žiniasklaidos publikacijų analizė, gali būti kažkokios tai skundų skaičius. Kiekviena organizacija, kiekvienas asmuo, jeigu jis yra, pavyzdžiui, politikas, Dalia Grybauskaitė, gali tuos konkrečius stebimus duomenus ir konkrečius rodiklius savo nusistatyti skirtingus ir įvairius. O paskui antras paprastas dalykas, tai yra, ar kaip mes tą įforminam, kokius mes veiksmus pradėjom daryti. Lietuviškas, toks, na, pavadinkim taip, taupusis variantas yra tas, tai, kad mes eigoj nusprendžiam, kad jau krizė yra, nu, gal čia jau krizė ir sakom, gerai, jau čia krizė, einam pas direktorių, direktorius sako, jo, čia jau krizė, dabar jau reikia kažką rimtai daryti. Tada dažniausiai būna pradeda galvoti, nu, tai ko čia reikėtų, gal čia reikėtų tą pakvies ir padarom greitą susirinkimą, visi pasitarsim ir čia toj krizė išspręsim. Tarptautinė praktika yra šiek tiek kitokia, kad tai turėtų būti iš anksto suplanuota, sudėliota ir kas į tą komandą, kas jie sprendžiantieji asmenys turėtų būti aišku iš anksto ir apsispręsta gerokai iki problemos atsiradimo. Kai mes jau turim, kad jo, čia jau yra bėda, nu, bėda, ne bėda, čia jau yra arba grėsmė, arba galimybė, kaip aš sakiau, prasideda paprastas darbas. Ir darbas dažniausiai prasideda namų darbais, tai yra mes kaip tokie darbuotojai, kurie, nu, turime komunikacijos darbuotojai, kurie turim daug laisvo laiko. Šiaip kiekvieną dieną mes turim galimybę daryti namų darbus. Ir tie namų darbai galėtų būti, pavyzdžiui, tokio formato.
krizės valdymo, tai čia aš esu optimistas ir sakau, kad yra organizacijų, kurios apskaitai galvoja apie krizės ir jas valdo. Iš tiesų yra, pavyzdžiui, koks civilinės saugos departamentas, iš tiesų turi tų krizių valdymo planų. Bijau, kad eilinė tradicinė įmonė valdymo neturi planų. Net ir komunikacijos planų, tai yra sudedamųjų dalių bendro valdymo plano, greičiausiai neturi. Bet, kaip sakiau, mes turim daug laisvų laiko ir tų laisvų laikų vietoj postinimų į Facebook arba Keplius arba Instagramą, kad prie kokį tinklą mes galime užsiimti planavimą. Ir tas krizės valdymo planas, jis tiesų yra dokumentas, su kuriuo turi būti supažinta ta darbuotojų komanda. Darbuotojų komanda tam plane yra apibriešta, įvardinta vardais pavardėm arba pareigybėm funkcijom. Pavyzdžiui, įeina finansų direktorius, arba įeina vyriausias buhalteris, o gali būti įeina Ona Onaitytė arba Juozas Juozaitis. Šiuo atveju čia nėra didelio skirtumo. Bet svarbu, kad tas planas būtų, dokumentas koks nors storas, būtų žmonių, kurie apdalyvavo mokymuose, kurie yra skaitę bent jau tą planą, arba bent jau žino, kuriam stalčiui yra padėtas tas planas. Ir aišku, svarbiausias yra darytas sąrašas ir kontaktai. Kad jau kai mes pasakėm ir pamatėm, kad tas rodiklis yra, kažkas jau sprogo ir mes dabar jau darysim. Tai tada paimam tą sąrašą ir visiems skambinam. Išėlės, pirmas, antras, ketvirtas, jaunas, taip toliau. Būtų gerai iš karto, aišku, būtų gerai, priklausomai nuo organizacijos dydžio, jeigu tai yra startupas iš jūsų, tarpas ne iš vienas, ne, tai aišku, patalpos bus tos pačios ir niekas čia neįsisuksit. Bet jeigu organizacija yra, pavyzdžiui, mažai pinafta su 10 tūkstančių darbuotojų arba Lietuvos geležinkeliai, arba tą patį maksimą, na tai bent jau kokį nors vieną pasitarimo rimtesnį didesnį kambarį, tokia organizacija turėtų rasti, nu, turėtų sugebėti rasti ir krizei, kuri gali kainuoti, tarkim, 100 milijonų litų, iš tiesų būtų verta tą kambariuką mėnesiam ar dviem atiduoti. Lygiai taip pat svarbu pasiruošti, kad ta įranga irgi būtų pasiekima. Ir šitoj vietoj, jeigu jau žurnalistų žinot, užplūs kokie 10 ar 20, nu, Lietuvos masteliais tai būna, kai Grybauskaitė pasako, kad eisi prezidentus, ar dar kokiais panašiais atvejais, bet na, būna tokiu atveju, arba, pavyzdžiui, direktorius suima statą, tai iš tiesų žiniasklaidos turėtumėt sulaukti. Ir reikia suvokti, kad žmonėm reikės dirbti, tai prasme, ne tik tai jūsų žmonėm, bet ir tiem, kurie atvažiuos pas jūs, tai yra žurnalistams. Aš jau nekalbu apie tas situacijas, kaip prie jūsų, pavyzdžiui, administracijos pastato būriuojasi ten kokių nors įtūžusių, buvusių darbuotojų, minė su piketu ar dar kažką. Tai specifinės situacijos, kuris nebūtų, Atsiprašau. Aišku, mes visi įpratę rašyti tekstus ir tų tekstų mes turim begalę ir įvairiausių, nuo pranešimų žiniasklaidai iki kalėdinių sveikinimų ir taip toliau. Tai vat, krizių atvejais mes irgi turim ganėtinai aiškias situacijas ir mes turim žinoti ir turim įvertinti, kokių tekstų mums prisireikti. Aš paskui apie juos konkrečiau papasakosiu, bet bazinė informacija dažniausiai, aišku, mes sakom, tai šitą tai tikrai turim, statistiką turim, vadovų žinom, nuotraukas rasim. Visa bėda su ta bazinė informacija būna ta, kad dažniausiai jos reikia dabar, nu, ta prasme, vakar reikėjo, o čia kaip tyčia pasirodo kompaktas kažkuriam stalčiui, bet negaliu rasti ant greitųjų, o ten kokia nors buvusi veikės interneto svetainė, kaip tyčia, ten statistikos departamentas apgreidina savo informacinę sistemą. Tai su ta bazinė informacija būtų gerai, kad ji vienoje vietoje ir po ranka. Žiniasklaidos atstovų sąrašas yra sudėtingoji dalis, kurią mes turėtumėm kiekvieną dieną vis daryti ir daryti, ir atnaujinti ir atnaujinti. Na, būna kaip visada. Tai yra, nu, kartais atnaujinti. Ir toks smulkus dar klausimėlis yra, aišku, krizės valdymo fondas. Nes kaip taisyklė žurnalistus reikia dažniausiai su taksi pavežti, arba atsiranda poreikis nusamdyti kokį nors 5 naujas darbo rankas, kurios nuneštų, atneštų, kėdės persitatytų, ar galų galia kokį nors ten šiukšlės išneštų. Ne? Tai visą tas kainuoja ir būtų gerai, kad tas būtų iš anksto pasiruošta, bent jau aptarta limitas ir sprendimo praėmimo procedūra.
Nes yra tekę susidurti tokiais atvejais, kai, na, pavyzdžiui, susitikimui tam patiam arbatai arba saldainių pirkimo klausimą reikėjo bėgti dėl direktoriaus vizos patvirtinimo, kad jo gali čia 65 litus išleisti. Tai tas visi paraštukai, visi namų darbai šiuo atveju yra skirti, kad žinot, ką daryti, o kitaip tariant, kad taupyti laiką. Nes taip, galima ir krizės metu galvoti ir visus tos dalykus padaryti, tačiau tai suryja tą laiką, kurį mes tradiciškai išleidžiam Facebook'ui. Tai pavyzdukas apie paraštukus, planas. Nežinau, kiek čia prisimenat, neprisimenat. Čia pasakysiu 9 metų sausio 16 dieną, o čia praeitų metų gal Liepos mėnesio gėjų paradas. Ne, atsiprašau, ne gėjų. Buvomės oksalių asmenų paradas. Nu va, atsiprašau, aš sakau, eitinės užleidimą. Ja. Esmė yra krizės požiūrių identiška. Mes turim suvokti, kad ir vienur atsiras norinčių pašėlioti ir kitur atsiras norinčių paprotestuoti. Klausimas tik tai, ar buvo pasirašymas vienu atveju, ar nebuvo, ne? Vienu atveju, na, iš tiesų, kažkiek ir tuo metu buvo pasirašymas, bet buvo nesuvokta grėsmės mastas. Ir jeigu mes prieš ten kokius 500 žmonių pasitelkėm kokius 50 pareigūnų, natūralu, kad jie tiesiog ant skaičiaus buvo per mažai. Tuo tarpu, kai gėjų parade viskas buvo izoliuota ir ant šalikotų negalėjo užlipti ten vėliavėlės neturėdamas, tai čia jau buvo kita situacija. Ir situacija buvo valdoma su pavyzdžiu, kai mes neturėjom valdymą. Tai čia apie jokią, nu, komunikacija čia galbūt tik tai buvo sudėtumoji maža to dalis, ne? Bet pats krizės arba potencialios krizės suvaldymo situacija yra visiškai identiška. Ir vienu atveju, ir kitu atveju mes turėjom grėsmę. Vienu atveju grėsmė patapo išdaužytais langais, ir ten bylom nesibaigiančiam. Kitu atveju žmonės, nepatenkinti žmonės, turėjo piktai vaikščiot aplinkui sceną, nu, galėjo pašūkauti taip toliau. Bet viskas tas buvo sėkmingai neutralizuota. Nu, gražulis sakytų, kad nesėkmingai, bet čia kita istorija. Komanda. Tai vat, kai mes neturim komandą, tai va šitas liūdnas paveiksliukas iš mano Facebook'o, jau teisingai čia buvo pastebėta. Gerai iliustruoja, ne? Čia po savaitės, jeigu buvo lapkričio 21, jeigu nekeistų 22, gal ketvirtadienis buvo, kai įvyko ta nelaimė, o čia po savaitės aš bandžiau surankėti visus personažus, kurie mūsų žiniasklaidoje buvo prisikomentavę iš Maksimos pusės. Visi jie yra vienokie ar kitokie Maksimos darbuotojai. Nu, šitas Ignas Taškevičius galbūt pažįstat, šitas Marša žmogus jau irgi pažįstat. Čia atstovė spaudai, jeigu neklystu, neprisimenu. Čia yra jų Latvijų atstovas spaudai, čia yra Maksimos grupės direktorė, o čia, man atrodo, Maksimos grupės valdybos pirmininkas. Jie visi dėstė mintis, vieni sako, viskas gerai, kiti, jo, čia mes atsakomės jokios neturim, čia taip toliau. Ignas sako, jo, jaučiuosi kaltas. Ir istorija ėjo bilio kaip, darė bet kas, bet ką. Ir pasipažymėsiu, čia aš paėmė tik tai vieną paprastą funkciją, tai yra viešą kalbėjimą. Viešam kalbėjime, tai yra viešas įjimas su organizacijos pozicija, krizės atveju yra labai svarbu išlaikyti nuoseklumą. Tai yra, kad būtų viena istorija, vieni argumentai ir nebūtų taip, kad pasakė Latvijos vadovas vieną mintį, paskui Ignas ją persako kitais žodžiais, Lietuvos vadovas visiškai kitaip pasako. Tai šitoje vietoje klaidų sėkimas dabartinėje situacijoje yra labai lengvas, netgi jeigu mes vieną pasako latviškai, kitą lietuviškai, ir mes tą galim greitai pagauti. Nu, ne mes, žurnalistai, per viešoje erdvė. Tai komandos pasirašymas arba komandos sudėliojimas, jos buvimas kaip tokios, yra vėlgi toks prevencinis dalykas, kuris apsaugo nuo nereikalingų klaidų. Būtų buvę aišku, kad visais pasisakymais sako, tik kaip, pavyzdžiui, tas pas Janis Berzinis atrodo, ar tas tik tai vienas vadovas, daug tų problemų arba daugybės versijų nebūtų problemas lygti. Dabar mes ją turėjom, kuri paskui išvirto ilgą laiką problemą.
Na, aš tiesiog fiziškai pabandžiau parodyti, kaip atrodo, kaip vat, iš tiesų yra apie ką pasišnekėti su žurnalistais. Aš čia bandžiau suskaičiuoti, grubiai čia man gavosi 10, jeigu neklystu, kažkur apie 20-25 žurnalistus. Nu, nežinau, kiek jie žurnalistai, bet nu, žmonės renkantis informaciją. Tai čia gerai, kad tas vat, pavyzdys galbūt vienetinis, pasisakė Viktoras, jeigu neklystu, teisme ir ten kažkas tai kažką padarė po komentarą. Bet turėkite omeny, kad reikia kažkur tai šitos 25, jie vat, kaip pakalbino, ir būtų gerai, kad jie iš karto būtų sudėję viską medžiagą ir išsiuntę reikiamą kryptimą, tai yra į savo redakcijas, ir redakcijos momentiškai būtų tą viską paskelbę. Jie gali dirbti, aišku, čia teismo Lukiškės, buvę KGB rūmai, teismo, apygardos teismo pastatas, ten ant laiptų galima atsisėsti ir kažką daryti, bet visiškai vienas dalykas, kai žmogus taip turi atsisėsti ant laiptų, o kitas dalykas, kai jis galėtų, pavyzdžiui, ramiai už stalo atsisėdęs supiškinti 3 pastraipas teksto ir greitai išsiųsti redaktoriam į portalą paskelbimą. Dar geresnė situacija, jeigu koks nors ten žinių radijas, ar kad ir kokio nors Euryto televizija ar Delfi TV, iš karto galėtų greitų interneto ryšių perduoti vaizdo įrašą. Tai galbūt to neverta daryti, jeigu tai iš tiesų yra vienetinis atvejis ir nu, užtenka pasisakymo prie teismo durų, bet jeigu jūs turite rimtesnę situaciją, kuri rutuliojasi kelias dienas, ar gal net kelias savaitės, tai pasvarstyčiau apie tokią laikiną žiniasklaidos centro įkūrimą. Vėlgi, tam reikia patalpų, bet jeigu jūsų organizacija įdarbina dešimtis, šimtus ar tūkstančius darbuotojų, tai tikrai nėra didelė problema. Čia geras pavyzdys ir tie du policininkai, tai tiesiog suvokit, kad ne tik tai žiniasklaidai reikia patalpų, reikia erdvės, yra ir įvairiausias aptarnaujantis personalas. Policija, teisėsauga yra tik tai vienas iš tokių. Čia geras, vat šiandien pavyzdys, bandžiau specialiai pasidomėti su Lietuvos Telekomu, TLT. Per kiek laiko būtų galima fiziškai pakurti 800 paslaugą, tai yra vat, nemokama skambučių linija. Tai su visais geriausiais norais tai įmanoma padaryti per keletą, nu galbūt per porą dienų. Jeigu ten viskas būtų iš anksto pasiruošta ir ten kas nors valdybos pirmininkas ar generalinis direktorius visus vadybininkus prispaustų, galbūt tai galėtų būti per dieną, per nu, maksimum, per pusdienį. Tačiau jūs įsivaizduokit, kad jeigu įvyksta nelaimė ir žūsto žmonės, tai atsiranda norinčių pasidomėti jau po pusvalandžio ar po valandos. Jeigu, čia geras klausimas, kiek skambučių praleisti šiandieną, jeigu žmogus negauna galimybę su kažkuo pasišnekėti ir išsikalbėti, arba savo jau bent jau klausimą užduoti, ar jį palikti, kad jam kažkas atsakytų, tai natūralu kaupiasi kažkoks pykčio elementas ir tas nepasitenkinimas, tas pyktis, vėliau ar anksčiau ar vėliau gali įsiveržti jau netinkamą linkmę. Tu parašys galų gale, niekaip negaliu dasisiekti tos maksimos ir bet bent jau Delfių komentaros pasakysiu, ką galvoju, šmykė jie visi ir taip toliau. Ne? O jeigu atsiliepia ten tokia ta minkšta mergaitė, kuri, arba berniukas, kuris visą pyktį sugeria, nu, žmogus išsisako ir vat, tam telefono pokalbį mes viską užfiksuojam, įsirašom, jeigu yra kažkokia vertinga informacija, arba kad tam, pavyzdžiui, nukentėjusių artimėjų, dar kažkas kontaktų susirinkam, ir paskui jau reaguojam ir bandom tą kontaktą išlaikyti. Tai čia tiesiog apie įrangą, čia geras vienas pavyzdys, kad įrangą reikia suprasti plačiąją prasme, tai gali būti daug įvairių problemų. Na, čia vat apie tą laiką aš pabandžiau paprastai pavyzdėlį padaryti, ne, kad mes turim 2 teksto pastraipas, pirmam pranešimui reikalingas, gal net ir vienos pastraipos užtektų, bet visgi tą reikia ne tik tai parašyti, bet jį reikia suderinti. Tokiais sudėtingais atvejais tai reikia suderimą dažniausiai ne tik tai su valdybos pirmininku ar direktoriaus, bet ir teisininku, kai kuriais atvejais gali būti ir finansistų, techninių darbuotojų. Taigi laikas eina, o daugelio atvejų mes, na čia gal vienas iš rekomendacijų, daugelio atvejų mes turime mažiau negu 2 valandas pirmam viešam pasisakymui sugeneruoti. Jeigu mes rašysim, jeigu mes derinsim, ir jeigu kaip pas mus, aišku, visi direktoriai ir vadovai yra kūrybingi žmonės patys iš vidaus, iš savaime,
tai jie dažniausiai nori perrašyti iš kitos pusės, akcentų pridėti ir taip toliau. Tai jeigu tas visas būtų padaryta namų darbų formate, tai yra iš anksto ruošintis, viso to derinimo ir rašymų būtų žymiai paprastesnė procedūra. Reikėtų tik tai papildyti tom detalėm, kurių mes iš anksto negalėjom nuspėti. Na, apie bazinę informaciją aš jau sakiau, kad dažniausiai mes galvom, kad viską turim. Dažniausiai ar vienas, ar kitas elementas tikrai būna trūksta. Čia tiesiog pavyzdinis žurnalistų sąrašo pavyzdys. Galima įpildyti priklausomai nuo specifikos. Kai kurie elementai būtini, nebūtini. Aišku, telefonas ir asmuo yra pats minimas. Čia pabandžiau pavaizduoti skirtingas galimų išlaidų formatus. Na, čia yra, jeigu neklystu, 89 metai ir komisija vyksta į Jonavos rezortą apžiūrėti situacijos. Tai yra, čia pasiskolino, jeigu neklystu, iš Rokiškio šitą nuotrauką. Čia yra kareiviai, turi žmonės dujokaukės, viską pasiruošę. Nu, kariuomenė yra vis dėlto, kad ir tarybiniai buvo šiokia tokia tvarka. Ir Jonavos azote įvykus cheminiai nelaimiai, jie turėjo reikiamą įrangą, bent jau sveikatą kažkiek minimaliai tausojo. Klausimas, kiek to užteko, čia toks retorinis, bet bent jau tikrai, na, moteriškai, aišku, jau ir taip žila, bet ką tam gali žinot, kaip jis po to. Bet aš, tai čia apranga, įranga, kurioje reikalinga kažkokio tai nelaimės atveju, yra vienas dalykas. Kitas dalykas, kad transportas atvažiuoti čia reikalingas, maitinimas atvažiavus reikalingas, ryšio priemonės reikalingos. Išlaidų gali būti begaliai ir įvairiausių. Klausimas, ar jūs turėsit greituoju būdu pasiekimų finansinių resursų. Na, taksi uždyka jūsų neveš. Dabar, jeigu žiūrint, tai čia toks vat buvo, kas buvo namų darbai, ką mes žiūrim apie kaip reaguoti į krizes, ir čia vat tas klausimas, kurį aš bandžiau sakyti, kad nėra unikalaus ir vieninteliaus atsakymo. Iš tiesų, teorija, na, Steksas, be nežinau kas, 2002 metais pabandė šiek tiek kategorizuoti, paruošiuoti, kokį požiūrį galimi arba kaip mes galėtumėm tirti galimas reakcijas, kaip jas rušiuoti, sistematizuoti. Tai išsiskyrė tris tokias požiūrio taškus, neformalus arba tai, kiek tą neformalus apibrėžimą jis naudoja, aš nelabai sutinku, bet tebūnė. Ką mes darome? Tai iš esmės mes analizuojam tik tai savo veiksmus ir žiūrim ir vertinam tik tai savo nuo savęs priklausančios rezultatus. Mes išleidom pranešimą, žiūrim, kaip tas pranešimas, kodėl buvo toks, kokie argumentai ten buvo sudėlioti, kokie rezultatai jis pasiekė. Mes padarėm kažkokį ten vizitą, nusintėm atsisveikinimą, sumokėjom pinigus, dar kažką padarėm, tyrėm tik save iš esmės. Kitoj skalės pusėje yra, mes reaguojam iš esmės ir žiūrim nagrinėjom tikslinių grupių reagiją, jų poveikį. Kaip jos priėmė mūsų informaciją? Ar tai buvo mūsų informacija? Iš kur pas juos atsirado vienoks ar kitoks įsitikinimas? Na, atributų teorija, contingency, vieningumo teorija, tai yra dvi tokios senesnės komunikacijos teorijos, nebūtinai komunikacijos, socialinių mokslų plačiaja prasme. Tarpinis variantas yra žiūrimas konkrečiai, koks turinys važiuoja pirmin atgal tarp mūsų kaip komunikuojančio subjekto ir informacijos gavėjo. Ir žiūrim tą turinį. Pjaustomės, analizuojam žodžius, keywordus, pasirodymo kanalus ir taip toliau. Tai čia tokie strateginiai požiūrį, bet aš čia nevysiu, nes čia iš tiesų labai, labai detalu ir kas norėsit, tikrai pasidomėsit šaltinius, aš paskui nurodysiu. Bet arčiau praktikos man visada įdomesni klausimai ir kaip galima būtų iš tos strateginės veidų į purvą gyvenimišką. Čia, jeigu neklystu, 2009,
dešimti metai amžinatilsį Antanas Gureckis, tai buvo tokios statybinės įmonės Mitnie vadovas. Ir čia jo yra priešmirtinis laiškelis, nu jis nusižudė, veiksmas kvailas, bet nepaisant to. Aš pabandysiu perskaityti, kas neįskaito. MG Baltic prezidentas Darius Mockus ir jo viceprezidentas Raimundas Kurlianskis nuo 2005 metų žiniasklaidos pagalba, nuo 2006 iki dabar psichologinio smurto, teisėsaugos bei teisėtvarkos, kurioje turi kišeninių prokurorų pagalba, mane terrorizavo ir privedė prie savižudybės. R. Kurlianskis 2006, 2007, 2008 metais plovė pinigus iš UAB Mitnie, jiems talkininkavo Andrius ir Agnės Matijošaičiai ir kiti. Nu, iš tiesų, švelniai tariant, stamboka krizė. Tai, kad Lietuvoje nuplaukė ir buvo užmiršta, aš sakyčiau, yra mūsų visų bėda, kad mes nesugebam analizuoti informacijos ir vertinti tikrų grėsmių. Bet žiūrėkime iš krizių komunikacijos pusės, mes turim situaciją, kai asmuo savo gyvybę patvirtina tam tikrus savo teiginius. Tai iš tiesų, jeigu mes žiūrėtumėm, ką iš kiekvienas iš mūsų sakom ir kuo mes pagrindžiam savo teiginius, stipresnį argumentą vargu ar būtų galima surasti. Tai yra, gyvybė vis tiek yra maksimali mūsų vertybė ir būtent gyvybės pastatymas ant šitų argumentų iš tiesų yra labai stiprus emocinis argumentas. Kiek jis yra loginis argumentuotas, yra kita istorija, bet šituo rašteliu vienas asmuo uždėjo ant visos MG Baltic grupės ir konkrečiai jo vadovų, tai yra Mockaus ir Kurlianskio, bei Andriaus ir Agnios Matijošaičių, iš tiesų sunku kaltinimą, kad jie yra kalti, kad jie elgiasi, net nežinau, netinkamai, ir būtent jų tai yra kalti. Tiesą sakant, nesidomėjau ir nelabai norisi man domėtis, kokia ten baudžiamosios bylos eiga, kas kokia šito raštelio tolesnė eiga. Bet tai yra vienas iš tokių atributų teorijos prasme, tokių žymeklių, kurie uždėti ant visų tų paminėtų organizacijų asmenų. Tai yra tiek Mitnijos, tiek Mandžiugautiko, tiek Mockaus, tiek Kurlianskio, tiek Matijošaičių. Ir jie to jau negali nusiplauti. Šito vietoj tai bus nuolatinis jų kaip ir neigiamas įvaizdžio elementas, kurio jie negali paneigti. Kaip tai, ar tai yra krizės situacija? Taip, tai yra nuolatinės krizės būsena, kai mes iš esmės turim tuo metu, kai pasirodė tas raštelis, buvo tokia, pavadinėjim, tai darbinė dinamiška situacija, dabar tai yra tiesiog statinė situacija, kai požymis yra priskirtas, ir tai yra toks nuolatinis neigiamas, jeigu SSGG arba svoto požiūriu, tai nuolatinis neigiamas rodiklis, ne? Nuolatinis neigiamas požymis. Toliau, jeigu pažiūrėkim, grįžtant prie šiek tiek prie teorijos, ne, vat ką galėtų daryti tą patį, aš jau biškai grįžiu atgalios, priminsiu jums du dalykus. Aš pasirinkau du dalykus, kurie man atrodo svarbus ir aš jau šiek tiek detaliau panagrinėsiu, nes kitas ne tiek įdomus, tai yra Image Restoration Theory ir Situation Crisis Communication Theory, IRT ir SCCTT. IRT technologija yra labiau paprasta ir galvojanti tik tai apie organizaciją, jos tiesioginį reagavimo būdą. Kaip jį turi vertinti kažkokią tai situaciją, kaip jį vertina, taip yra, mums visiškai neįdomu, kas bus po to. SCCT žiūri labiau į tai, kaip reaguos tikslinės grupės, kaip yra reaguos tikslinės auditorijos ir pagal tai bando sumodeliuoti, koks kalbėjimo būdas, koks reagavimo būtų tinkamiausias. Tai šituo atveju, jeigu mes iš esmės bus taip ir viskas, na, chronologiškai žiūrint, tai yra senesnė teorija, dabar yra naujesnė, ir SCCT yra naujesnė, ir būtent SCCT bando modeliuoti
Pavyzdžiui, tada būtų paėmusi maksimą situaciją, įdėjusi skirtingus kintamuosius ir pagal tos kintamuosius būtų siūlysi, pateikusi siūlymą, kaip geriausia būtų toje situacijoje elgtis. IRT tokios galimybės neturi. Bet žiūrint, nu, apskritai, IRT, kaip sakiau, yra statiška, mes galim rinktis įvairias reagavimo būdus ir skirsto į tris didelės grupės. Tai yra neigimas, tai yra atsakomybės vengimas ir negatyvumo arba priešiškumo mažinimo. Jeigu mes pažiūrėtumėm, kaip elgėsi Maksima, tai labai įdomu, kad analizuojant chronologiškai, Maksimo žinia ėjo iš visiško neigimo į priešiškumo mažinimo pusę. Ir pailiui, iš pradžių viskas prasidėjo nuo Jasinskio griežto pareiškimo, mes čia jokios kaltės neturim. Kalti statybininkai, ten krovėjai, žemių pilėjai ir dar kažkas, ne? Šis patvirbėjai. Perstumėm kaltės lauk. Jeigu žiūrėtumėm į paskutinius Staškevičiaus pareiškimus, na tai ask for forgiveness, na, admit guilt and express regret. Prašyk atleidimo, prisimk kaltę ir gailėkis. Visiškai nuo šitos pozicijos persislinkimas kitų. Tai čia žiūrint į IRT požiūrį, tai yra, padinkim, senesnės veiklos modelį. Grinai pagal formatus, SSAT nedaug ko skiriasi. Mes vėlgi, kaip žiūrim, reagavimo momentai yra, arba vertinimas nedaug ko skirtingas, bet čia dar grįšiu prie šitos nuotraukos. Va čia jau prasideda visas įdomumas. Priklausomai nuo atskirų kintamųjų, mes turim skirtingas reagavimas. Jeigu mes, pavyzdžiui, visos aukos ir potencialios aukos turėtų gauti informaciją, įskaitant, pavyzdžiui, atšaukimo informaciją. Nu, kas nors blogas produktas, informuojam ir pasiimam. Nieko daugiau nedarom. Tuo tarpu, jeigu žiūrėtumėm į rimtesnės situacijas, kur kažkokios tai aiškiai atsakomybės riba, kažkokio kompensacijų reikalavimų, tai toliau reagavimo formatas jau sudėtingesnis. Čia bėda šito pavaizdavimo, arba STST kritika yra viena susimda į tai, kad jie dar nesugeba sukurti labai paprasto ir aiškaus mechanizmo, kokie yra pagrindiniai arba dedamieji kintamieji, iš kurių galima būtų padaryti išvadą. Bet, nu, teorija juda į priekį ir turės atsakymą. O čia vėlgi geras pavyzdys, na, kai kas iš jūsų turėtume žinoti, į ką rodo ta raudona rodiklėlė, ar yra žinant šitas. Šemberas, vienas 2005 geriausias Lietuvos futbolininkas, prieš keletą dienų pasirašė sutartį su Vilniaus Žalgiriu. Jo, tai iš tiesų Šemberas, čia yra, jis prieš tai nuotraukos darymo metu, jau kokie gal 11 ar 10 metai jisai žaidė vienam stipriausių Rusijos klubų CSKA ir sudalyvavo tokioje fotosesijoje. Tai iš tiesų Rusijoje, ypač dabartinėje situacijoje, tokia nuotrauka nieko blogo iš esmės asociacijų nekelia, netgi gal tik tai teigiamas nuotaikas vyksta. Tuo tarpu Lietuvoj, na, tarybinio karo uniforma, švelniai tariant, yra toks, turi tokį, šio kitokį neigimą atspalvį. Tai, va, ta strategija, SSAT būtent ir sako, krizę mes turim vertinti pagal daugelį faktorių ir būtent šiandaro atveju krizės Maskvoje jokios praktiškai dėl to nekyla. Ir ten nieko daryti nereikia. Iš principo netgi nėra krizės, nereikia net ir kažko daryti. Tuo tarpu Lietuvoje, jeigu tai mes turėtume kažkokią, tai jeigu jis būtų svarbus dalyvis tuo metu, kaip buvo ta nuotrauka, ne? Nu, ten mažo šaršaliukas kyla, bet iš esmės nieko rinkti. Bet, pavyzdžiui, jeigu jis būtų kažkoks tai oficialus, ten, nežinau, sporto departamento vadovas, ne, jis sudalyvautų tokioje fotosesijoje. Natūralu, jau atsirastų bėda, ar čia yra oficiali pozicija, ar ką. Net ir tuo atveju galėjo būti klausimas, pavyzdžiui, futbolo federacija, ne? Kaip įvertina savo rinktinės narių elgesį tralera vertinimus ir kitą. Tai tik tai patvirtinimas, kad krizę ir krizės komunikaciją mes turim
pasikartosiu, vertinti kontekste visų aplinkybių. Ir tos aplinkybės yra labai įvairios. Čia aš labai struktūriškai ir labai paprastai pabandžiau įvardinti pagrindinius etapus, ką mes neišvengiamai kiekvienoje krizėje praeinam. Čia aš priminsiu, mes kalbam apie kaip elgtis, ką daryti, kai jau turim krizę. Ne? Natūralu, kad viskas prasideda nuo įvykio, ta pirminė vidinė informacija suvaikšto, mes turim pareikšti, kaip sakiau, per tas dvi valandas pirmą savo viešą poziciją, tada turim daryti jau renginį žiniasklaidai gyvą, jeigu pirma vieša pozicija dažniausiai yra statinė ir mes ją ištransliuojam, tai viskas pasibaigia, tai gyvas renginys jau atsiranda, papildoma informacija, neužtenka tos pilnos pozicijos, bet papildyta, išplėsta su komentarais. Tiesioginiai interviu, kai kada jie gali būti iki renginio žiniasklaidai, dažniausiai jie eina po čia, ir paskui labai priklauso nuo aplinkybių, bet pirmieji keturi, trys etapai yra praktiškai visada tokie patys. Vidinė informacija, vieša pozicija, renginys. Dėmesio slopinimas jau yra paskutinė fazė, po kurios jau slenka įvaizdžio atgaminimas arba atstatymas, kuo dabar, pavyzdžiui, maksimai gyventa. Kiekvienu metu mes turim įvairių grėsmių. Dažniausiai mes sužinom per vėlai, tai yra komandos mes neturim, komanda negali sužinoti. Kai komanda paskiriama, jau tada visi yra įspėti, turi sugalvoti, kaip čia kas vyksta. Didžiausia problema arba didžiausia grėsmė yra tada, kai istoriją pasakojam ne mes, o kiti ir atsiranda bėda, kad mes vejamės, kad mes bandom papasakoti, kaip iš tiesų buvo, bet niekas mumis neteikė, tada visi blogi, visi nupirkti ir visi kalti, bet ne mes patys. Na, čia pavyzdys tiesiog, vat, kaip mes turim, aš ganėtinai įdomiai analizavau tą vakarą ir tą naktį, kas ten vyko ir kaip vyko, tai va čia 6 valandos, tai grubiai 12 pusė pirmos nakties, tai yra 6 valandos po įvykio, estai ramiai samiegojo, latviai kažkokiu būdu sugebėjo kažką pakeisti, na lietuviai pasistengė, netgi visą bloką parašė užuojautą ir taip toliau. Facebook'e šiek tiek daugiau ir rimčiau buvo, bet čia geras, maksimos pavyzdys yra iš tiesų geras, kaip mes neturėdami komandos, neturėdami iš anksinio plano, neturėdami paruoštos, pavadinkim čia, įrangos dalimą, ne, nes svetainė yra iš tiesų techninis sprendimas, kuris turi suveikti praktiškai priėmų sprendimą. Keliais mygtukų paspaudimais IT vadovas turi sugebėti pakeisti visą interneto svetainės veikimo modelį iš tradicinio į krizinį. Akivaizdu, maksimos atveju tas nebuvo pasiruošęs ir tas nevyko. Jeigu žiūrint konkrečiai apie jau pereinantį taktinį lygį, visam tos krizės eigoje, plėtroje, mes turim labai paprastus ir pamatuojamus tikslus. Ir turim mažinti tų pranešimų, kurie yra neigiami, kurie kažkaip tai netinka mūsų pozicijos, prašo neigiamai mūsų organizaciją. Išlaikyti savo poziciją, tai yra savo istorijos versija, jinai turi būti nuosekliai, mes negalim kas antrą dieną kaitalioti jos. Žiūrint į perspektyvą, kiekviena krizė yra labai didelis žinomumo didinimo atvejis. Ir šituo atveju, jeigu mes, pavyzdžiui, net ir neigiamą informaciją, yra geriau negu visiška tyla. Tai šituo atveju mes pažiūrėkime kokį Artūrą Zuoką, ir tai iš tiesų kiekvienas jo tanko pravažiavimas yra būtent skirtas tam, kad apie jį kažkas išgirstų ir kad jis nenumirtų tam Vilniaus miesto savivaldybėje. Žiūrint, ilgesnių laikotarpių, tai yra nemomentiškai, mums svarbu palaipsniui mažinti žiniasklaidos susidomėjimą ir krizės, čia kalbu apie neigiamą krizės situaciją, yra galimas pozityvios situacijos, kaip tas tikslas yra atvirkščias, tai yra mums svarbu išlaikyti tą susidomėjimą, bet tradiciniu atveju mums svarbu sumažinti palaipsniui, nepersistengiant ir visiškai neatsisakant to bendravimo su žiniasklaida, bet taktiniam priemonėm žaisti, kad žurnalistai mažiau domėtųsi.
Tai čia, pavyzdžiui, paskui aš paminėsiu toks labai paprastą priemonę. Na, mažinam kalbėtojų patrauklumą, atraktyvumą. Vis prašiau, vis mažiau įdomesnis žmogus, vis mažiau naujo pasakantis ir taip toliau. Tiesiog kiekvienu kartu žurnalistai vis mažiau jį norės kalbėti. Bet mums, aišku, žiūrėti vėlgi, kitoj pusėje būtų kita bėda, kad mes antiek neįdomų žmogų pasiūlytam žurnalistui, kuris apskritai nesugebėtų nieko papasakoti, tada pasakotų kitos pusės. Su visa pagarba žurnalistams, mūsų tikslas, tai yra mūsų kaip komunikatorių tikslas, būtų ieškoti tiesioginio kontakto su visom tiksliniam grupėm. Tai yra, idealiu atveju žurnalistai turėtų išnykti iš to proceso ir socialiniai tinklai ir apskritai elektroninė erdvė tam mums labai padeda. Tai šitoje vietoje idealus situacija, kai mes bendrautumėm tiesiogiai su nukentėjusiais, o žurnalistų tame nebūtų. Nes kiekvienas tarpininkas gadina kontaktą, gadina galimybę susikalbėti. Na, įdomiausia dalis, pavadinkim taip, įdomiausia. Svetimos klaidos. Na, čia vėl prisiminkim vieną pavyzdį. Galbūt esat girdėję. Aš uždarau grupę Ivo. Reikia kažkaip tai paleisti prieš, nu, ne visai prieš naujaką, bet kad po naujų metų grupė Ivo nebegyvuoja. Viskas. Čia reikia paleisti, žinai, greitai, ta prasme, bet, nu, kaip greitai, gal kitą savaitę. Kaip čia apgalvoti reikia, žinai? Ta prasme, kokia yra situacija. Daro naują grupę. Noris man dalintis. Manim dalintis batkai. Jos, ta prasme, nu, jos tikisi, kad jos galės panaudoti Ivo dėlį. Ta prasme, manęs klausinėjo maždaug, o tai kodėl negalima naudoti, sakau, ta prasme, aš už jas mokėjau, sakau. Ta prasme, vėlgi, nesigilinant į konflikto turinį, Bunkė pagalbėjo su žurnalistė, žurnalistė įsirašė, įsirašė žurnalistė pokalbį, paskelbė pokalbį, išdėliojo, kaip čia kas viskas, ką daro ir ko siekia, ir kaip čia bando manipuliuoti. Negražu. Ar tai ir parodo, na, zvonkiai kažką tai duoda neigiamo? Šiuo atveju mes turim situaciją su pop kultūra, kur tas neigiamas dar labiau yra ištrintos rygos, ir kur Ostapenko gali būti sėkmingesnis atlikėjas už nežinau, kokią nors Andrių Mamontovą. Bet, žiūrint iš komunikacijos pusės arba iš, na, pavadinkim taip, klasikinių organizacijų pusės, bendravimas su žiniasklaida ir ypač atvirų tekstų, bet tokių dalykų sakymas yra iš tiesų rizikingas dalykas. Bet kartais nuo to nepabėgsime, aišku. Čia grinai mano pamąstymai, aš nežinau, kiek jie tai teisingi ir čia galima mane kritikuoti, aš specialiai, kur nežinau, daug taškį paliekom. Aš pabandžiau paanalizuoti, ką mes turėjom iš krizių Lietuvoje. Ir man matosi daugybė situacijų, kai mes turim visokius potvinius, viesulus, sprogimus, avarijas ir tarp bileką. Ir tai aš pavadinčiau tik klasikinės krizių situacijos. Na, tikslinės grupėm, konfliktai su tikslinėm grupėm, tai čia aš apimu konfliktus su darbuotojais, konfliktus su vartotojais, ten nepatenkinta mama, rašo skundą dėl blogo vežimėlio. Na, ten ir čia arba ten. Man pardavė blogą kafvą, per mažai juodą ir taip toliau. Ne? Tai šitoje vietoje tų klasikinių situacijų gali būti, cukrus netoks ir taip toliau. Informaciniai karai, tai dabar ką mes matom, tai turim bitę prieš Tele2, prieš 7 metų turėjom Tele2 prieš Omnitel ir taip toliau, taip toliau. Tai tų karų ne tik tai telekomunikacijose mes turim ganėtinai daug. O ta pati zvonkės pavyzdys yra būtent to paties informacinio karo pavyzdys, kai pasinaudojant etišką ar neetišką žiniasklaidą, manipuliuojant santykiais su žurnalistais ir žiniasklaidos priemonėm, kovojama prieš konkurentus įvairiausiai žūnų. Teisėsaugos ir kitų institucijų veikla iš tiesų labai dažnas atvejas, kai STT, specialių tyrimų tarnybų, FNTT, finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybų, VSD, valstybės saugumo departamentas, generalinė prokuratūra, valstybinė mokesčių inspekcija,
valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba, valstybinė ne maisto produktų inspekcija ir taip toliau, taip toliau. Tų valstybinių institucijų, kurios galėtų daryti ir kaišyti pagalius į ratus, yra iki kaklo ir tik čia, iš kurios pusės gali gauti smūgį. Aš jau nekalbu apie užsienio institucijas, kaip ten tos nors kitas. Roselhospetronazor ar dar kas nors ten, ne, kur ten pasako, kad pienas blogas, kiaulės blogas, ten visi blogi. Teismo procesai, tai čia tiek puolimo, tiek gynimo situacijos yra daugybė situacijų ir smagaus darbo pavyzdžių. Bet tai čia tik tai pabandymas paklasifikuoti, nu nežinau, galbūt prisimenat, neprisimenat tokį atvejį. Čia aš pabandžiau tiesiog paimti kadrą, kad matytųsi mastelis truputį. Čia yra normalaus dydžio traukinio cisterna. Nu, tai įsivaizduokit, čia kokia yra, kiek čia gali būti, kokia 10-15 metrų, ne, čia yra kokie 3 metrų, ne. Ir čia va tokia buvo biškia varė Lietuva. Neprisimenat jūsų, ne? Jo, tai čia paaiškinsiu, čia buvo 1989 metai. Jonavos Azotas buvo tokia situacija, kai man nereikėjo 2 dienas į mokyklą. Nu, visa, aišku, liūdnesnė istorija ta, kad po šito įvykio nuo Jonavos Azoto gamyklos, taip yra 15 km ruožas ir tai 50 km grubiai ilgio yra išdegintas. Nu, ten kas auga, kas neauga, nes tiesiog buvo taip, kad čia amoniako cisterna, didžiulės, įsivaizduota, ne, 7,5 tūkstančio tonų, ir tas amoniakas išsipylė, kiek išgaravo, kiek su vėjų nuplaukė, kur nulyjo, miškas nebeauga, grybai nebežydė. Nu, gal grįbį. Teisingai, gal ir grįbį dabar teisingai. Tai aš pabandžiau surinkti top 10, nu, gavosi ne top 10, gavosi šiek tiek daugiau, gavosi gal 4, nežinau, paskaičiuosiu. Na, bet čia mano tas minėtas pirmas atvejis, ne, 7 žuvo, 60 sužalotų, daugybė nefiksuotų sveikatos sutrikimų. Tuo metu dar buvo graži tarybinė valdžia. Nu, jau buvo sąlygis, bet vis tiek buvo dar tarybinė valdžia. Ir iš esmės mes net nežinom tikrojo žalos masto, nes nebuvo normalaus, viskas buvo valdoma, visa žiniasklaida rašė tai, kaip rašė. Nu, tik tai tiek, kad jau sąjūdis biški veikia ir privertė valdžią pasakyti, kad saugokitės ir nekiškis galvų į lauką, nes gali biški užlyti ant jūsų niekas. Nepriklausomybės atkūrimas buvo ta situacija, kai iš tiesų buvo valstybės, jeigu žiūrėti valstybę kaip organizaciją, buvo puiki proga pozityviam išnaudojimui. Ta krizė galėjo baigtis ir negatyviai, nes kai buvo atkurta nepriklausomybė, neaišku, kaip ten būtų buvo viskas baigėsi. Ne? Ir tie, kas atkūrė, galėjo likti ne tik tai pozityviais signatarais, kaip mes dabar vadinam, bet ir nusikaltėliais, kuriuos tas ras galėjo ten valdžia ir kariuomenė lengvai uždaryti kalėjimą. Paskui buvo ekonominė blokada. Nu, nežinau, vėl neprisimenat. Neturėjom benzino, ten buvo muilas pagal talonus ir dar kas nors. Bet kaip organizacijai, tai yra valstybei, tai buvo iššūkis ir kaip elgtis tokioje situacijoje, kur ieškoti naujų verslo partnerių, jeigu žiūrėtumėm iš verslo pusės, ane, nu, jums pasako, vat, kad jūs vat, turit biurą, bet biurui 3 mėnesius, bet nuo balandžio iki liepos nebus jokio vandens ir ten apskritai pro duris nebus galima įeiti. O jūs turite dirbti, ne? Tai puiki krizė situacija valstybė. Vat toks, jeigu dabar žinot, kas yra Maidanas, ane, tai galite įsivaizduoti, kas yra Jedinstvo. Nu, čia rusiško vaidien. 91 metų sausio 7 dieną Prunskinės vyriausybė priėmė tokį labai įdomų sprendimą, kad padidino kainas kai kuriam prekių grupėm ir, aišku, nepatenkintos močiutės ir ten toks įdomus judėjimas, padarė mitingą, pabandė užimti aukščiausią tarybą, juos ten su šlanga nuplovė. Tiesiog net žodžio pasime. Skupavėme kaistinę šlangą ir jungė ir nesugebėjo jį į aukščiausią tarybą.
Tai, ja, bet ten buvo iš tiesų situacija, kuri paskui labai po 5 dienų baigėsi tuo, kad jau tas yra kariuomenė, ėmėsi aktyvių veiksmų, užėmė televizijos bokštą, televizijos radiją ir radijo pastatus. Nu ir prasidėjo situacija, kuri galėjo baigtis tuo, kad mes galėjom nebeturėti tos nepriklausomybės. Ačiū Dievui, rugpjūčio mėnesį įvyko pučas Maskvoje ir visos problemos baigės. Tai mes tokį turėjom labai gerą laiką nuo 99 metų iki, grubiai, 1,5 metų, kai valstybė iš tiesų gyveno nuolatinės krizės būsenoj. Ir aš nelinkėčiau savo antrą kartą tokio gyvenimo patirties ir tokios krizės patirt, nes iš tiesų ten daug kas galėjo įvairiai pasisukti. Pasisuko kol kas, ačiū Dievui, tvarkingai. Priėmėm naują konstituciją 92 metais. Iš esmės pasakėm, kad dabar valstybė bus tokia. Iki 92 metų dar niekas nežinojo, kaip čia kas bus. Jeigu jūs esate organizacija, kuri organizuoja studentų mokslinių draugijų pasisėdėjimus, jūs kažką tai reikia. 92 metais mes pasakėm, mes būsim studentų mokslinio draugija. Iki to mes neaišku, kas buvo. Tai vėlgi, prasideda tokios labiau, kad baigėsi ten tas kūrimos etapas ir prasidėjo įdomybės. Skendo keltas. Kaip įdomybė. Aukų, duok dieve, 852. Aišku, iš jų tik 3 lietuviai, nes keltas plaukė, jeigu neklystų iš Talino, į Stokholmą ar panašiai. Buvo senai, buvo rugsėjai, buvo šalta. Ten iš tiesų buvo didelio masto katastrofa. Kol kas mes neturim, ačiū Dievui, per visą savo 20 su viršų metų Lietuvos didesnio atvejo čestų tragedijų. Ir maksima buvo iš esmės antras pagal dydį. 95 metais, jau tikriausiai gal kas ir prisimenat, Lietuvos bankai netyčia pateko į problemėlės, nes baigėsi pinigai. Ir tai, kas dabar buvo padaryta su Snoru, su Ūkio banku, su keliom kredito unijom, tuo metu pirmą kartą buvo padaryta su tokiu Litintex banku, Lietuvos akcijų inovacijų banku. Tai griuvo vyriausybė, premjeras bandė atsiemė, jeigu neklystų indėlius ir taip toliau. Bankų sektorius sviravo ir neaišku, kaip ten būtų buvę apsitai su visą valstybės finansų galimybėms. Bet toliau atėjo šviesesni laikai ir 98-99 metais privatizuota Mažeikių nafta. Vėlgi, naujas etapas, nauji akcininkai, naujas gyvenimas ir šitoje vietoje iki šiol dabar konservatoriam prikaišome, kad jie už tik atidavė Mažeikių naftą Williams International. Tai vėlgi, turim situaciją, kai vienas veiksmas, kuris tuo metu buvo teisingas iš principo ir leido tą įmonę ištraukti iš bedų, dabar yra tokia nuolatinė ir amžina dėmė ant vienos iš pagrindinių partijų. 2002 metais, dabar, aišku, jūsų gal ekranas, gal jums sėtis nebent su futbolo komanda, ne? Anksčiau, 2003 metais, tai buvo didžiulė gamykla, jeigu neklystų, 3,5 tūkstančių darbuotojų Panevėžyje. Ir kad tai sudegė cechas, tuo metu buvo planuojama nauja plokščių ekranų linija, taip jinai ten ir nebuvo rimtai prasidėjus, po to gaisro visas tas planas ir kažkaip dingo. Ekranas palaipsniui išnyko, aišku, bėda buvo tai, kad jie buvo įpratę gaminti tos kineskopinius ekranus, pradėjo visi kiniečiai, visi turkai dempinguoti LCD tuo metu formatą ir gamykla bankrutavo, nuvažiavo į dugną. Bet gaisras buvo viena iš priežasčių, kaip viskas prasidėjo. O galbūt, čia sąmokslo teorijų yra daug, galbūt ten sąmoningai buvo padaryti. Trečiais metais sprogo Ukmergėj bombikė, gelžbetonio cechas. Iš tiesų buvo didžiulis ten tų skeveldrų, sprogimo ženklų ten teritorija didžiulė. Vėlgi viena žuvės, 12 sužeistų, santykinai maži nuostoliai pagal sprogimo dydį.
Politiniai platmėjai iš tiesų buvo nuostabus laikotarpis trečiais, ketvirtais metais, kai visi buvo už arba prieš Rolandą Paksą. Man teko įdomumas sudalyvauti tam procese iš vidaus, prezidentūros viduje. Tai buvo smagu ir įdomu. Ir iš tiesų krizės, politinės krizės požiūrį mes panašaus proceso kol kas neturėjom. Bet ką gali žinoti? Lietuva, kaip tapo nepriklausoma, tai ketvirtais metais ir tiek NATO, tiek ES narystė vėlgi buvo tas iššūkis, kurį mes turėjom dabar prisitaikyti prie naujų dalykų. Ir dabar daug kas džiaugiasi, kad Lietuva sėkmingai įsisavina ES lėšas, ar ne? Tai iš esmės tik tai to pokyšio rezultate mes galim tą galimybę išnaudoti, mes galim tik tai džiaugtis asmenų, kapitalo judėjimo laisvę. Nu, dabar dėl šito žemės referendumo gali būti šiek tiek pasikeisti. Turėtume prisiminti, šeštais metais žiema buvo tokia smagi ir ten tuo metu grubiai kažkur jau keletą savaičių laikėsi apie minus 20, minus 30 laipsnių ir Telšiuose pas tokia įmonė Litesco, ta pati mano minėta ir Rubiden Group į dalis, ne, atsitiko biškį nelaimę. Sprogo magistralinis šilumos vamzdynas ir gavosi, kas gavosi, kažkur 40 namų, jeigu neklystu, apie 10 daugiabučių liko be šildymo. Jūs įsivaizduojat, minus 25 laipsniai, tai yra smagus laikotarpis, o magistralinis vamzdynas nėra toks jau paprastas dalykas, kad jį galima būtų lengvai užlopinti ir lengvai paleisti. Tai nu, žmonės dirbo, padirbo, bet jeigu neklystu kažkur beveik gerą savaitę, tik 4 ar 5 dienas šildymo, tai žmonės neturėjo. Tai ko ten tik nebuvo. Nebet, išgyveno. Ačiū Dievui, žručių nebuvo. Labai laimingas sugrįvimas buvo 7 metais, čia dabar galvoju kažkur, čia netoli Šiaulių gatvė, čia šalia Vokiečių gatvės, šalia Brodvėjus. Toks kampas tiesiog namo ėmė ir nugriuvo. Nu, nugriuvo jis, aišku, neatsitiktinai, nes šalia statybinė firma buvo iškasas didelė duobė naujam namui. Bet nepaskaičiavau, kad ir nu, gretimi namai turėtų irgi laikytis ant kažko. Tai duobė iškasė, bet ten kažkaip užmiršo, ten nespėjo kažko ten sutvirtinti. Namas nugriuvo. Tai ten toks, pusę namo nugriuvo, gerai, kad nieko nebuvo šitam, toj nugriuvusioj pusėje. Tai žuvusių buvo išvengta. Bet ten buvo jis juokingų istorijų, kai ten kažkas sakė, kad prieš 5 minutės perėjo į kitą kambarį. Bet, aišku, įmonėj, kuri tenai už tai buvo, jeigu neklystų Merko, atsakinga, buvo nervų ir bedelių šiek tiek. Naktinė mokesčių reforma, aišku, ir paskui kilusios riaušės, tai vėlgi jau iš politinės sferos, ne? Mes prisimenam, 8 metais atėjo nauja valdžia, konservatoriai pasakė, čia krizė, visiems bus šakės, reikia taupyti ir reikia veštis biržus ir iš tų atimsim, iš visų atimsim ir galbūt tada dar sutilpsim. Profsąjungos padarė sausio vidurį mitingą, nu, jos nenorėjo veštis biržų, mitingas baigėsi smagiu pasivaikščiojimu tokiu su šalų elementais. Nu ir dabar turėjom netok dėlę priekybos centrą sugrįvus Rygos su 54, jeigu neklystų galutinis skaičius žuvusiais. Tai va tokiai situacijai mes esam dabar, čia va tarpiko tą ekrano gamyklą, dega 2002 metais. Smagus vaizdas. Nu, žiūrėčiai, man kaip ir romanai patinka. Tai dabar ką galima, jeigu galima kažkokias tai apibendrinimus daryti konkrečiam krizių valdymo darbe. Tai pirmas dalykas, aišku, daryti namų darbus. Be namų darbų mes niekur nepraeisim ir to palauks mūsų Facebookas. O kai jau prasideda krizė, toks 3 skambučiai pavadinkim pirmieji, ne? Tai yra įmonės vadų vadui, jeigu toks yra. Tada atsakingo partnerio vadovai, pas kurį ten kas nors sugriuvo, sudėgė sprogą ar dar kažkas atsitiko. Nu ir tada tai krizės valdymo komandai, kurie, nu, bent jau turėtų būti.
vos tik tai šitos kamašius padarom, atsidarom kompą, atsidarom jodraštį, įkalam iš padalinio vadovo gautus tris žodžius ir siunčiam direktoriui. Direktorius sako, gerai, tinka, per BNS spaudos centrą išleidžiam e-mailais į Delfi, Delfi LT, Delfi Amplinas LT, 15 minučių, 15 minučių LT, FBŽ LT ir taip turiu. Išsiunčiam ir tada šitoje vietoje tokį brūkšnį dedam, tada jau einam persirinam pižamą į normalų kostiumą, sėdam į mašiną, važiuojam į darbo žiūrį. Ir tada jau pradedam normalius darbus. Galvojam, kaip čia tuos surinkti visus informacinius kontaktus, kaip padaryti vietą, kur visi galėtų prisiskambinti. Na, jeigu ką, tai duodam savo telefono numerį, dirbam sekretorę. Jeigu nėra kitų, bet būtų gerai, kad būtų atskiras telefono numeris ir būtų gerai, kad žmogus būtų pasiruošęs išklausyti, koks jis yra niekšas. Jeigu mes turim nukentėjusių, tai vėlgi, jeigu turim konkrečiai identifikuotų nukentėjusių, mes skambinam jų artimiesiams, jeigu turim kontaktus ir bandom juos susisiekti ir su jais užmėgti pirmieji ryšį. Tai tariant, jeigu žinau, kad yra bėda, mes geriau nelaukim iš nukentėjusio pirmo reakcijos, o patys jį kreipimės. Šitoje vietoje, jeigu tai spėsim padaryti pirmieji, tikėtume, kad jo pyktis bus mažesnis, negu kad jis pats sureaguotų. Tiesiog, kai mes paskambinsim, sakysim, nu, labai atsitiko bėda ir atsiprašom, ir čia yra kontaktas, jeigu kas klauskit ir skambinkit, žmogus nespės sureaguot, padės ragelį ir pradės galvot, kas čia vyko. Kai jis norės bartis, tada jis jam reikės padaryti tokią sunkų veiksmą, vėl perskambinti tuo telefonu, kuris ką tik gražiai su juo šnekėjo, ir pasibarti. Didelę dalį problemų mes vien tuo paprastu dėsniu nuimsim. Nu, nedarykit, darom kampaniją 3 dienas po žiūpščių. O ne, nedarom, koks ten dienam. Jau aš minėjau, kad vat, pirmą spaudos konferenciją, pirmą renginį mes padarom su įmonės vadovu, pas jį patraukiam. Jisai lanko nukentėjusius, važinėja į ligoninės, turi pasitarimus su rankovais ar dar kažko, bet jis daugiau nebekomentuoja. Tokiu atveju mes padarom tai, kad pirmoje vietoje mes apsisaugom ir nepradedam jo naudoti, nes įmonės vadovas vis tiek retai kada yra puikiai pasiruošęs kalbėjimui tokiai situacijai. Čia yra reikalinga specifinė patirtis. Kol galia jis realiai turi daryti tos darbus, kuriuos turi daryti. Tai jis turi bendrauti su nukentėjusiais, jis turi bendrauti su susijusiais visom tiksliniam grupėm. Nu, vat tiek trumpai ir galima sakyti, jeigu ką norėtumėt paskaityti, aš jums rekomenduoju šitas dvi knygas. Jeigu sakytumėt, kurią rinktis, tai šita yra 460 puslapių, šita yra 740 puslapių. Tai pagal galimybės. Jeigu turit galimybės, skaitykit abi. Aš nerekomenduoju kitom kalbom. Na, su visa pagarba Rusijai, tai ne ta vieta, kur mokytis krizių komunikacijų. Tiek trumpai, tai veikia. Taigi, tokios ilgos prezentacijos, faktiškai paskaitos, mes niekada nesam turėję. Tikiuosi, liko kažkokios erdvės klausimams. Ar turite klausimų, kas nors? Aš norėčiau paklausyti, jūs minėjot vieną priemonę, kaip mažinti patruputėlį spaudos dėmesį. Na, tarkim, kad nuobodesnis ant kažkokius nepatrauklesnius kalbėtojus. Kokių dar yra priemonių? Tiesiog, kai norisi išnekėti, nebešnekėti. Paprasčiausias būdas tai yra patiem nutilti. Nes dažna bėda yra, vat, Maksimas, vat, aš spėjau, kad viena iš Maksimos klaidų buvo tai, kad galvoja kiekvienas, na, tai čia aš dabar jau kaip, vat, aš geresnis vadovas, dabar kai išėjusiu, tai vat, jau kažką paaiškinsiu, išspręsiu. Dažniausiai yra bėda tai, kad, nu, tu neįsprendžiu, tik tai bėdų nesudarai. Tai šiuo atveju minimalizuoti savo pasisakymų skaičius. Kiek įmanoma minimalizuoti. Tik tai vėlgi, čia yra, sakau, glasda su dviem galais. Minimalizuoti pasisakymų skaičių, bet iš kitos pusės žiūrėti, kad nebūtų informacinio vakuumo, kad nesakytų, kad nieko nekomentuoja. Tai šito video jūs turit komentuoti, jūs visada turit atsakymą, bet jūsų atsakymai dažniausiai visada pasikartojantys. Jeigu jau reikia labai kažkokios informacijos, kuri yra esminė to dalyko, jūs tiesiog sugalvojat, kaip tai papildyti. Bet vėlgi, nuosekli istorija, vientisa istorija neišlendant iš jo. Galbūt dar kas nors?
tada aš. Toje skaidrėje, kur buvo parašyta IRT, tai Image Restoration Theory, ir ten sakėte, kad Maksimus vadovas perėjo per visus tos trys lygmenys. Ne, nuo denial iki... Nu, galbūt ne per visus, bet nu, grubiai... Maždaug nuo denial iki jau taking the blame. Tai, kai tu tai padarai, ar tai nepalieka kažkokios juodos dėmės visuomenės sąmonėje? Ar tai manoma nuplauti? Ir jo, kaip tai manoma, čia vat, aš galbūt į tai neįsiplėčiau, bet kas pas juos įvyko ir ką jie teisingai padarė, kad iš esmės pavėluotai, bet jie tą dalyką padarė perėjimą. Jie perėjimą suformatavo taip, kad iš esmės vieną poziciją kalbėjo vienas žmogus, kitą poziciją kalbėjo kitas žmogus. Tai tariant, jeigu Jasinskas kalbėjo denial, tai yra neigimas, tai Staškevičius jau buvo atsakomybės prisijėmime. Nebuvo taip, kad žmogus iš pradžių sako, aš nekaltas, paskui, nu, biški gal kaltas. Tai šita nebuvo to perėjimo. Ir tarp kitko, čia yra modelis, kaip jie galėjo apskritai visą situaciją neutralizuoti jau pačią, gal pirmą, antrą dieną. Ir tas, tarp kitko, yra rekomendacija visais atvejais, kai yra žučių, žuvusių asmenų skaičius, tai yra laikinas vadovo pakeitimas. Modelis būtų labai buvęs paprastas. Po įvykio Jasinskas turėjo pasitraukti laikinai, arba akcininkų sprendimų turėjo būti nuimtas laikinai nuo vadovo posto ir laikinai paskirtas naujas vadovas. Ką tas pagelbėtų, ko tas leistų išvengti? Dabar Jasinskas visada turėjo asmeniškai atsisakinėti arba atsiskaitinėti, ką jis darė, ko jis nedaro. Jeigu būtų naujas vadovas, kuris būtų atvažiavęs su neapšylęs į naują vietą, jo standartinis atsakymas ir labai protingas atsakymas būtų buvęs. Na, aš pradėjau domėtis, dar negaliu pilnai atsakyti, nes tiesiog informacijos visos nesusirinkęs, tačiau mūsų pozicija yra tas. Tuo tarpu Jasinsko visada situacija, jis negalėjo sakyti, aš pradėjau aiškinti situaciją, nes jis jau turėjo žinoti, kaip įmonės vadovas jis turėjo valdyti situaciją. Jeigu jis nevaldė situacijos, natūralu jis lieka kaltas. Ir va šito modelio, kai jie nepadarė rokiruotės, jie neturėjo galimybės to išvengti. Ar atsirado dar klausimų? Kodėl Lietuvos telekomunikacijų bendrovės neišgyvena krizės, jeigu buvo tas įvykis Panevėžio rajone su pagalbos skambučiais, kad kažkurį iš jų turėjo krizių komunikacijos planą labai abejotiną, tiesiog Teletu labai pasisekė, nes jie jau buvo pasiruošę tam atveju, tuo tarpu Bitė iš viso įstojo taip, kad Teletu čia pasinaudojo tragediją viešųjų ryšių tikslais, neigė visiškai savo kaltę, tačiau nepaisant to, mes visi dar plojam rankytėm, kai jie čia žaidžia savo tuos karus. Ir dabar vėl neseniai vykėsiu Teletu ir Lapas, kai kurio asmens ten asmeniniai duomenys paviešinami, tačiau mes vis tiek tikrai nežiūrime kaip krizę, apskritai visuomenė. Visiems yra įdomu stebėti, bet ar tai kenkia pačių įmonių įvaizdžių, atrodo, kad ne. O šito vietoje atsakymą galėtų duoti tik tai Omnitel. Paaiškinsiu, kodėl. Iš esmės, kas yra dabar įvykę telekomunikacijų rinkoje, tai Bitė su Tele 2, kaip taip, pjaunasi kaip šuo su kate, bet pjaunasi prastoj gatvėj ir prastų lygių. Tai šituo atveju, kur yra bėda, kad tol, kol mes sprendimą priiminėjom pinigų kiekio, tai yra pigumo kriterijum, tas mums nedaro įtakos. Mums nesvarbu, kurioj gatvėj ir ką nusipirkti, mums svarbu, kad pigiai. Bėda atsiras tada, kai ryšio paslaugų reikės su kokybės parametrais. Ir va šitoje vietoje, va, Omnitel pozicija man yra įdomi, ar jie tą panaudos ar neišnaudos. Kaip tariant, dabar Tele 2 ir Bitė yra tam žaidime, kas pigiau ir kas išraiškingiau, pavadinkim tai, spalvingiau, ką pasakys. Tas žaidimas jį turi ribas, nes, sakau, ne visiems svarbu pigumas ir ne visiems svarbu, kad tik tai daug visko ir nemoka. Va šito vietoje, jeigu Omnitel tą argumentą sugebės kokybiškai iškomunikuoti, aš sakyčiau, pas Bitę ir Tele 2 atsiras bėda, kad pas juos liks visas, taip pavadinti, mailius, o stambesnės žuvės nuvažiuos į kitą pusę. Nes tiesiog jiems nebus pakeliui su gatvės žargonu, su gatvės metodais. Bet čia mano spėjimas, nežinau, kiek tai realizuos.
Bet tai labai panašiai yra su Maxima, kaip čia mes visi Facebook'o profiliuose rašėm, kad niekada neįsiu į Maxima ir nebepirksiu, bet dabar visi einam ir perkam. Kodėl? Na, šitoje vietoje vėlgi. Aš jau bijau. Aš, čia man sunku vertinti, aš nepak Maxima. Nuo 2008 metų. Tai šitoje vietoje... Lietuva nėra geras rodiklis, nėra geras vertinimo kriterijus, nes mes neturim čia asmeninio ryšio su tragedija, su tuo neigiamu elementu. Ir mūsų visa, ir mūsų daugelio vertinimas ir tiek susijęs. Nu, mūsiškiai ten prisidirba, nu, bet nieko tokio čia, vis tiek aš užžiūrėjau. O Latvijoje vat, jau tą parodė pirkimų, nu, pardavimų duomenys, tai yra vartotojų reakcija. Praeitais metais, jeigu nuklystų pardavimai, 20% sumažėjo, tai yra, na, metiniai pardavimai sumažėja 20%, tai reikia čia dar paskaičiuoti, tai ketvirtiniai pardavimai bus dar ženkliau sumažėję. Tai kiek tai turės ilgalaikį efektą. Įvaizdis yra gyvas daiktas ir tas įvaizdis visada galima koreguoti. Jis nėra taip, kad na, mes jį pralošėm ir jis yra blogas. Jį visada galima atidirbti. Ne? Galų gale tas pats akcija polita už galaus butelį nuplaus bet kokią gėdą. Tik tai klausimas, kiek, nes nu, čia vat geras buvo Simono Bartkaus iš marketingo asociacijos pastebėjimas. Maxima iš tiesų gali ir daug turi potencialo daryti tokias, pasakyti, kainų nuolaidas arba akcinės nuolaidas, tačiau tai yra brangiausias būdas išlaikyti lojalų vartotojų. Jiems tai brangiausia kainuoja. Rimi nereikia daryti akcijos, kad vartotojas pas juos vėl ateitų. Iki nereikia daryti akcijos, kad pas juos vartotojas ateitų. Jiem užtenka turėti nuolaidų kortelę, kuri ten duoda kokį nors suminį 1% nuolaidą ir klientas pas juos ateina. Maksimai reikia daryti 30% nuolaidų nuo kažkokio produkto, kad klientas pas juos ateina. Va čia yra sakyti. Dar klausimų? Tada aš. Tokia leidikla kitos knygos išleido Naomi Klein knygą Šoko doktrina, kurioje jinai rašė apie krizės, kurios gali būti konstruojamos, kad nušiftinti, nupastumti susidomėjimą nuo rimtos krizės, kuri iš tikrųjų yra. Ar yra tokių pavyzdžių Lietuvoje? Kad būtų sukonstruota krizė, kad nustumti dėmesį nuo kitos krizės, kuris svarbės. Iš esmės politikoje mes galim kas antrą. Labai dažnas atvejis, kad jeigu mes pas... Čia vėlgi šiek tiek ribuojasi su sąmokslo teorija, bet modelis yra vis tiek tas, kiekvieną naujieną nusibosta ir būtent tas nusibodimo elementas yra išnaudojamas, kad tu pateiki įdomesnį dalyką. Tai tam, kad kažkas nustotų domėtis kokio nors, pavyzdžiui, STT kyšio skandalu, reikalingas kyšio skandalas, pavadinkim taip, ne? Arba didesnis, labiau emocijos traukintis įvykis. Tai šiuo atveju, jeigu mes turim vieną emociją ir kitą. Čia aš kaip vadinu, na, didžiulis verslo sandaris yra lygiai konkuruojantis su nuskilusiu mijos dantimi įvykyje. Ne? Ir šitoje vietoje klausimas, kuris laimės, yra labai, labai sudėtingas ir iš esmės daug atlemintis. Ne? Tai šiuo atveju, jeigu mes turim verslo krizę vienoje vietoje, padarykim dėmesį traukinti dalyką kitoje vietoje ir tai gali nutraukti didžiąją dalį problemos. Delfi pradiniam puslapį yra 5 pozicijos, ne? Tai mums reikia netiekti ir daug, kad jie sužiūrė košą. O kaip tada koncentruotis apie tikrąją krizę, kaip ją išlaikyti dėmesio centre? Čia mums kaip komunikacijos specialistams? Visiems, kaip ir žurnalistams. A, jeigu žurnalistams, tai žurnalistams šitoje reikia mąstyti, kai kam duota, kai kam neduota. Bet jo, čia labai plati tema, atskiras klausimas. Kaip žiniasklaida turėtų rinkti savo prioritetus. Aš jau ir pačio žurnalisto. Nu, aš sakyčiau, čia gal plačiau žiniasklaidos redaktorių atsakomybės klausimas. Aš neturiu iliuzijų apie visuomenės švietimo funkciją, tai aš tiesiog manau, kad kuo toliau tuo ta problema aštrės, tai reikia tai tuo labiau lengviau bus manipuliuoti žiniasklaidą.